Sūrskė, taip išlaukėt, išlaikėt savo senelį, strybą nepaskiepytą, a dabar vyriausybė svarsto duoti po 100 eurų senjorams, kurie pasiskiepis? Nieka nebus. Mano senelis strybas nesiskiepins už 100 eurų. Toks principingas? Čia ne principai, čia investicija. Nevešiu senelio į Litexpo, po kol Šimonytė nepadidins išmokos iki 200 eurų. Su senukai, žinot, čia kaip su akcijom. Reikia išlaukti momentą. Tik aišku, nereikia laukti per ilgiai. Ir sakai, prezidentas nenori matyti ministro Dulko taip, kaip anksčiau nenorėjo matyti ministro Narkevičiaus. Na tai, ką padarysi, tai ministras Dulkis irgi nenori girdėti prezidento. Žinai, tie kitokie pasikalbėjimai tampa tokiais pačiais nutylėjimais. Iki. Atsiprašau, o jūs ne premjerė Šimonytė būsite? Na, optimistinis požiūris, bet dar ketinu ją pabūti. Gal galima pasikalbėti? Na, nežinau. Dabar paprasti pasikalbėjimai kartais tampa rimtomis šios vyriausybės krizėmis. Nu, aš trumpai. Aišku, jeigu apsauginiai leis. Žiūrėkit, vyrai, jūs pasidėkite, ne? Mes trumpai šnektis. Ta broliai vileišiai. Oho, visa šeima saugo. Čia kaip filmus apie mafiją. Žiūrėkit, aš tokiu reikalu. Jūs tik įspėjau, už šitą pokalbį jums niekas nemokės. Ne, tai aišku, ne. Bet žiūrėkit, gal gali duoti tą, nu kur už senukų skiepijimą, nu kur po 100 eurų žada duoti. Tai aš iškart paimčiau. Tai kad jūs nepanašus į senjorą, jums dar net nėra 75. Ne, tai aišku, aš ne senjoras, aš anukas. Žiūrėkit, paklausyk, suprantat, jūs neteisingai darot. Pavyzdžiui, skatinti reikia, ne senjorus, ale? O, anukus. Kas iš to, aš suprantu, nu kas jūs to, jūs siūlot 100 eurų, ne? Nu va 100 eurų. Bet aš vis tiek paimsiu vat babytę, sakysiu, ir atkalbėsiu, babytė. Jei norit rezultato, derinkit viską su manim tiesiogiai. Ai. Kodėl atkalbėsite? Aš jaučiu, kaip man kyla emocijos. Ne, nu žiūrėkit, nu ką reiškia vat, ne, paskiepinti senuką ar babytę? Čia reikia ją vežti, čia reikia rūpintis, lydėti. Bet, nu, aš suprantu, čia yra daug vargo. Bet tu 100 euriukų, tai aišku, čia būtų jau toksai, nu, kaip ir malonumas. Mano visi yra 4 seneliai gyvi, bet visi neskiepyti. Patai palaukit, čia išeina, 400 eurų. Ne, nu, va čia tai galim kalbėtis. Tai kaip jūs galite taip kalbėti? Juk vyresni žmonės labiausiai ir miršta nuo koronavirusų. Aš negaliu, man vėl kyla emocijos. Nu taip, aš suprantu, seni žmonės deda dubą, nu šitą, nu miršta. Bet lieka jų nuotraukos, suprantate, tokie atsiminimai, visokie būtas, žemė, sodos klypas. Nu bet va, bet kuris anūkas gali atidėti už 100 eurų. Bet tai priemonė skatinti senjorus? Nu ką jūs ten jau paskatinsit? Nu, gerai, nu pervesit močiutei pinigus į kortelę, nu bet kiebra, kas iš to? Jinai nuo užprieitų kalėdų neatsimena kortelės pin kodo. Suprantat, aš nieko neįsigryninsiu. Nu, todėl geriausia, kad nu, pervestume tiesiai man, tai yra anūkui. Vakcinacija neturi būti būdas uždarbiauti. Aha, pasakykit tai farmacininkam. Aš žinokit, vat galėčiau ne tik savo senelius atvežti, bet ir jų kaimynus įkalbėti. Aš vat eičiau per būtus ir įkalbėčiau skiepytis geriau nei kalbinėjai ten to. Vonios druskų, dulkių siurblių ir gydomosios kosmetikos pardavėjai. Vakciną siūlyti tinklinio marketingo principu? Man tai primena finansų piramidę. Nu, žinot, ne finansų, o įkalbinėjimų piramidė. Čia toks jau būtų skiepų tetraedras. Žinot, aš dabar sutikčiau su bet kuo, kad tik tai vyresnioje žmonių grupė pasiskiepytų. Žiūrėkit, ne? Bet jūs leidžiat pinigus kažkokiems tai pasikalbėjimams, ne? Kai reikia kur leisti, a? Reikia leisti įkalbinėjimams. 10 000! Ne, nu. 10 000 skiriat kažkokiai internetinį laidai, kurie žiūri ir taip tie vakcinuoti žirpsti reikia. Gerai, nusiraminam. Paprasta matematika, ne? Žiūrėkit, duodat po 100 eurų. Už nevakcinuotą man senuką. Tai už 10 000 išėjtų, nu, aš nežinau, 100 tokių senukų. Palaukit, nusirminkite. Tai jūs siūlote neskiepytų senukus suvežti į skiepimų vietas, kaip kokius grybus į supirkimo punktus? Ir dar apmokėtų už kiekį? Nu, tai galim mes arba kaip tarai taromatus. Nu, suprantat, būtų tokie skiepomatai. Aš tada surenku senukus, atvežu, sesutė paskiepyje, man iškart pinigikus atskaičiuoja vieno langelio principu, viskas, išėžu senukus namo. Ir tai suveiktų? Ponė premjerė, už tokius pinigus mes, aktyvus anūkai,
išgaudytame visus nevakcinuotus senukus, nu, taip vadinamus senjorus. Pone premjerė, žiūrėkit, kai tara nebesimėto, kai taromatai atsirado, taip ir neskiepytų dėdukų neliktų. Iki visų šventų visi nevakcinuoti pensininkai būtų arba vakcinuoti, arba palaidoti. O čia gerą mintį pakišote. Į kapines leisti tik su galimybių pasut. Tai iki lapkričio pirmosios daug senjorų suskups skiepytis. O dar įvesti naujas neskiepytų žmonių laidojimo taisyklės, kad gali dalyvauti tik ritualinių paslaugų firmos darbuotojai, bet negali giminės. Kaip tai? Mirti laisviems yra viena. Tai netgi skamba kažkaip patraukliai. Bet būti laidojamam tyliai ir be giminių, tai jau visai kas kita. Mažai kas to norės. Šitaip ir padarysime. Naujos taisyklės, kapinėse ir laidotuvėse. Tai geriausiai tikina senjorus. Viso gero. Žiūrėkit, palaukit, palaukit. Koncentruokimės ties 100 eurų, gerai? Kad išvengt laidotuvių. Broliai, patraukite šitą įkyrų anūką. Broliai, taip, pasitraukiam. Nėra problemų, viskas, jokių problemyčių. Apsauginiai, niekas nesirauna, viskas, jokių problemų. Jokių problemyčių. Op, op, op.